Kova, kas padėjo šiandien pergalę pasiekti? Šiaip paėmus pirmųjų pusėjai, manau, Rytas rodė geresnę energiją, nekalbame apie taktiką, apie kažkokius kitus dalykus, bet tikrai matėsi, kad jie čia atvažiavo laimėti ir kovoti dėl pergalės. Suprantant situaciją, galbūt nėra kažkokių žaidėjų pas juos, pas mus irgi nebuvo, bet matėsi, kad jie tikrai atvažiavo kovoti. Ir manau, kad antroje pusėje mes, nežinau, ar sulyginom, ar dar geriau, juos pranokom tą energiją, tai manau, ta energija, noras, kontaktų kažkokių daugiau davimas, davė mums tą pergalę ir tuo pačiu protingi sprendimai kažkokiu momentu. Ar tas pasikeitė po dviejų kelnių padėjo energiją būtent? Kaip? Ar tas pokalbis po dviejų kelnių padėjo pakelti energiją komandos? Na taip, numatėsi, kad žinot, kaip pasakyt, emocinis pakilimas buvo didelis po Eurolygos rungtynių. Pas varžovus galbūt situacija kitokia, nes jie pralaimėjo pasines rungtynės, bet žinot, turim žiūrėti save ir, kaip pasakyti, pernai mes pralaimėjom, kiek pamenu, Lietuvos rytui pirmas rungtynės namuose, tai kas buvo iš pernai, tai tikrai nenorėjo pakartoti pačio scenarijaus ir, sakau, gerai, kad pasikeitė mūsų tas mąstymas ir tas ta kūno galų galia kalba. Pats įsivėlė incidentą trečio kėlinio pradžioje. Gal gali papasakoti savo akim, kas ten įvyko? Nežinau, nu, žinot, aš galbūt kvailai pasielgiau, kad gal nesportinė pražanga vis tik nėra gerai nesportinė gauti, bet iš kitos pusės manau, kad jie viską norėjo daryti savo komandos labui, mes norėjom savo komandos labui ir kaip nenusileisti kontaktų, nenusileisti kūno kalbą. Ir neparodyti, kad kažkas kažko bijo ir panašiai, tai žinot, Lietuvos rytas Žalgiris, tai viską pasako. Iš pradžio atrodė, kad tu liktai bandėjai raminti Brandoną Deivisą, po to nustumė Mareką Blaževičių, ką ten norėjai padaryti? Ką ten norėjai? Norėjau apginti savo komandos draugą viską. Žinau, nenoriu veltis, sakau, norėjau apginti komandos draugą. Tada sekė kiti, jie norėjo apginti savo komandos draugą, mes norėjom savus apginti. Nu, normalu, žinot, čia, manau, neišvengiama tokių dalykai kartais krepšinį. Ar tokios emocijos yra tai, ko galbūt trukdavo šitai dvikovai pastaruoju metu? Manau, kad vis tiek kažkokį prieskonį prideda, manau, vis tiek geresnė ir žiūrovam, ir mum patiem. Manau, kad prideda tikrai ir sakau, net nebijoju, kad, žinot, komandos, kurios nori kovoti dėl aukščiausių tikslų, tai normalu visą tai. Ir šį kartą nežaidė sunkieji puolėjai Žalgirio, kiek pačiam buvo neįprastas šitas vaidmuo pozicija? Nežinau, ne pirmą kartą jau žaidžiu, iš tikrųjų tenka ir Eurolygoje žaisti. Aš visiškai problemų nematau. Aišku, šiandien varžovas buvo stiprus tikrai. Sotonas nėra lengva žaisti prieš jį, tikrai pripažinsiu, bet sakau, žiūrint į komandinius rezultatus, nepaisant, kad jis įmetė daug taškų, mes galbūt kažkur kitur kažką kitą uždarėm ir neleidom, kad pas juos kamuolys taip gerai vaikščiotų ir kaip pasakyčiom rungtynėm, tai tas jo rezultatyvumas jiem naudos nedavė.